Įrenginio montavimas reikalauja ypatingo dėmesio, nes nuo to priklauso tolimesnis jo funkcionalumas. Valymo įrenginį sumontuoti pirmiausiai reikalingos 110 diametro PVC lauko kanalizacijos vamzdis bei visos fasoninės dalys, tai alkūnės, trišakiai, šulinukai, gofros bei visos tvirtinimo bei sandarinimo medžiagos, tai silikonas, mikrofleksas bei kitos. Nuo namo reikiamų gilių kasamos trančėjos iki tam skirtos vietos, kur stovės valymo įrengimas, kasama duobė atitinkamo gylio, koks pasirinktas yra valymo įrenginys pagal jo aukštį ir tiesiog montuojamas valymo įrenginys. Vieta nuotekų valymo įrenginį turi būti paruošta taip, kad išvalytas vanduo galėtų savaime nutekėti. Įrenginio apžiūros dengtis turi būti prieinamas nuolatiniam patikrinimui. Jeigu sklype gruntas yra sausas, ta prasme, palankus montuoti, tai nereikalinga inkaravimui, bet jeigu sklypas yra aukštas gruntinis vanduo, tada būtinas inkaravimas. Tai jau atitinkamai ir reikalingos medžiagos papildomas, tai žiedai, plokštė speciali po valymo įrengimo ir kitos tvirtinimo detalės. Nuotekus reikia tiesti ant natūralaus, neišjudinto grunto, jei projekte nenumatyta specialiai jį paruošti. Ištekėjimo iš namo vamzdžio ilgis turi būti ne ilgesnis kaip 15 metrų, kai vamzdžio skersmuo didesnis nei 110 mm. Prireikus daryti ilgesnį išvadą, jame įrengiamas apžiūros šulinėlis. Tai dažniausios klaidos turbūt yra netinkamas apipilimas valymo įrenginį, apipilimas moliu, kur to daryti negalima, valymo įrengimas susikrypsta, pavirsta į šoną, pradeda maišytis perteklinis dumblas su švariu vandeniu, atsiranda blogas kvapas, kloja vamzdžius netitinkančių normų nuolydžiais, nepila žvyro ant vamzdžių, nesutrombuoja, vamzdžiai susikraipo nuolydžio, nėra. Visos šitos savybės tai ir lemia blogą veikimą valymo įrenginio. Pastatytas į projektinę padėtį įrenginys laipsniškai užpildomas vandeniu ir tarpas tarp duobės bei įrenginio užpilamas žvyro sluoksniais be stambių akmenų. Pilnai sumontavus nuotekų valymo įrenginį vykdomi jo paleidimo derinimo darbai. Atsižvelgiant į montavimo vietos ypatumus, parenkamas išvalyto vandens nuvedimo sprendimas. Čia dažniausiai yra žmonių problema, jie dažniausiai kreipiasi mus ir klausia, kur padėti tą švarų vandenį. Tai pirmiausia yra pats paprasčiausias būdas nukreipti tiesiog į telkinius, į kažkokį griovį šalia sklypo praeinantį. Antras būdas yra infiltracija į gruntą. Jeigu pas jūs gruntas yra smėlis, pralaidus vandeniui, tiesiog padarai žiedus, rentinius, sumontuoji ir tiesiog padarai viską, kad susigertų į žemę. Ir trečias būdas yra pats sudėtingiausias, tai yra nuotekų siurblinė. Tiesiog viskas yra uždara talpa, į kurią viskas subėga ir tiesiog priverstiniu būdu siurblys iškelia tą vandenį ir padeda jį į tau reikiamą vietą. Parenkama vieta oraputį pagal techninius reikalavimus. Yra du būdai statymo oraputės. Tai gali būti arba katiliniai, garažas, bei jeigu atstumai netitinka reikalavimų, turi statyti prie valymo įrengimo. Tada reikalingas elektros padavimas nuo namo atvesti iki valymo įrenginio. Jeigu objektas yra nesudėtingas, nedideli metražai, tarkim iki 20 metrų ir valymo įrengimas šalia šlaito išbėgimas, nu, tai tiesiog dienos darbas. Jeigu, kaip jau minėjau anksčiau, darome siurblinę, kažkokie tais kitokie tvirtinimo detaliai, nu, tai atitinkamai ir darbas vyksta daugiau. Kelias dienas. Pirmiausia, turbūt ir pati svarbiausia problema yra, kai žmonės nesusidūrę su tais darbais, patys pradeda montuotis, darytis ir po to ieško pagalbos, kurią sunku suteikti, nes viską reikia daryti per naujo, ta prasme, čia yra pasunkinimas ir žmogui, ir mums. Todėl tos darbus patikėkite specialistams, kurie įvertins prieš darbus bei padarys taip, kaip turi būti viskas.